Gaivus, kvepiantis braškių sezonas jau prasidėjo. Klausiam, ar šiais metais braškių kainos nesikandžia? Galim sakyti, kad truputį kandžiasi, nes labai ankstyva uoga šiemet atsirado. Niekada gegužės mėnesį mes iš lauko neskinėm, o šiemet jau skiname, jau gal penktą dieną atvažiuojam ir prekiaujame. Čia mano yra iš lauko skintos auginamos po agrodanga. Ir žemė buvo dengiamas taip pat su agrodanga, todėl jos ankstyvas derlius ir gavosi. Čia ne šiltnaminės, labai aromatingos, saldžios. Braškių prekeivis Karolis sako, kad šių metų braškių kainos tokios pat kaip pernai. Pasak jo, sezono pradžioje jos visada būna brangesnės. Šiaip tai ne, nesakandžia, tikrai ne. Kiek dabar pasiskinuoja kilogramas? Oi, mat visokių rašių turime, daleiskim, čia tas marmaliadas vadinamas. Šiai dienai 4 eurai kilogramą kainą kainuoja. Turim Aziją, irgi lenkišką braškytę po 5 kainuoja ir turim lietuviškų po 8 kilogramus. Pirkėjai sako, pirmiausiems svarbu uogos skonis, o ne kaina. Ir ne iš kur jie atvežta. Kurios skanesnės tas ir rankose. Nu, yra ir lietuviškų, bet yra ir tų vat, graikiškus, pavyzdžiui, visiškai buvo skanios. O kaip kaina? Ar įperka? Nu, kaip perkė ir nusiperkė. Kai noris tu vitaminą. Nu tai taip, taip, taip. Aišku, kasdien jau ten neperkė. Vaikučiam tai tikrai tik lietuviškas tengia pirkti, o nežinau, kažkam ten papuošimam, tortam dar visokių kitokių perka tikrai pigesnė braškė. Klientai sako, ieškantis ne kainovis, ne vietovis, o pirmiausia braškės skonio. Skanės. Kurios skanės? Nežinau. Jos visos vienodos. O ar kaina nesikandžia? Kaina tinkama čia. Ar auginat savo ir perka turgui? Perkam, nieko neauginam. Kokias mėlių renkatės? Ar lietuviškas, ar atvežtinis? A, įvairiai. Nieko jie daug nesiskiria. Gal taip tik atrodo. O pagal skonį ar pagal kainą? Ne, pagal kainą tai brangesnė šitos, bet ir tos graikiškos skanius būna visai. Tai ar dar verda to genis? Nelabai, šaldom nebent. Verdančio genės jau mažėja, bet braškių augintoje pasako, kad klientės nori dalinasi šaldytų braškių receptais. Žinau, kad daro su bananų sutrina augienė labai skane, su agrastais labai skanu, arba pjausto skiltelim ir su šlaksto medum ir užsišaldo indelius labai skanu. Vasarą uogų rekomenduojama prisivalgyti pilna burna, kad kauptume vitamino atsargas ir žiemai.